Labas vaikai! Žinot, aš pagalvojau, taip gaunasi, vieną kartą mes žaidžiam, o kitą kažką mokomės. Žaidžiam, mokomės. Tai šiandien vėl žaidžiam. Ir šiandien ne šiaip žaidžiam, o šiandien dar ir dainuosim. Daina bus apie karalių Abraomą. Jeigu žinot šitą dainą, tai liuks labai gerai. Ir dar šiandien mūsų judės pirštukai. Tai reikės kairės rankos ir dešinės rankos. Parodom kartu. Kairė, dešinė. Kairė, dešinė. Ir dar atsiminsim, kaip vadinasi mūsų pirštukai. Nykštys, nykštys. Smilius, smilius. Didysis, didysis. Bevardis, bevardis. Mažylis, mažylis. Ir daina bus tokia. Klausom, o paskui dainuosim kartu. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Dainuojam kartu? Ir klausom, ką reikės daryti toliau. Dainuojam. 1, 2, 3. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys, nykštys. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys nykštys, dešinys nykštys. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys nykštys, dešinys nykštys. Kairys, smilius. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys nykštys, dešinys nykštys. Kairys smilius, dešinys smilius. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys nykštys, dešinys nykštys. Kairys smilius, dešinys smilius. Kairys didysis. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys nykštys, dešinys nykštys. Kairys smilius, dešinys smilius. Kairys didysis, dešinys didysis. Važiuojam! Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys nykštys, dešinys nykštys. Kairys smilius, dešinys smilius. Kairys didysis, dešinys didysis. Kas ten toks, ar atsimenat? Bevardis, kartu ir mažylis. Visi 5 pirštai. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Kairys nykštys, dešinys nykštys. Kairys smilius, dešinys smilius. Kairys didysis, dešinys didysis. Bevardis ir mažylis, kairys ir dešinys liko. Bevardis ir mažylis. Šoka visi pirštai. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią. Ar patiko daina?
Tai jau dabar atsiminsit ir galėsit dainuoti visus vardus. Ir dar viena užduotėlė, vaikai, prisiminsim, kaip skaičiuojam skiemenis, gerai? Tai dabar sakysim piršto pavadinimą ir plosim. Ir skaičiuosim, kiek kartų suplojam. Kaip vadinasi šitas pirštas? Nykštys. Plojam kartu. Nykštys. Kiek kartų suplojam? Nykštys. 2 kartus. Gerai. Kaip šis pirštas vadinasi? Smilius. Skaičiuojam. Smilius. Kiek kartų suplojam? Smilius. 2 kartus. Gerai. O koks čia pirštas? Ar atsimenat? Didysis. Plojam kartu. Didysis. Kiek kartų suplojam? Didysis. 3 kartus. Gerai. Koks čia pirštas? Paslėpsiu taip. Atsimenat? Klausau. Bevardis. Gerai. Plojam. Bevardis. Kiek kartų suplojam? Bevardis. Kiek kartų suplojam? 3 kartus. Gerai. Ir paskutinis pirštas. Mažylis mūsų draugas. Skaičiuojam. Mažylis. Kiek kartų suplojam? Mažylis. Kiek kartų suplojam? 1, 2, 3. Liuks. Ir dainuojam paskutinį kartą. Visi pirštai šoka ir galva šoka. Karalius Abraomas turėjo sūnų, kuris nevalgė ir negėrė, tik tai dainavo dainą šią.